Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Kovo 26 diena, šeštadienis. Pirmasis žaidimas, kurį žmonija pradėjo žaisti, buvo slėpynės. Dar rojuje pirmieji tėvai suvalgė uždraustą vaisių ir pasislėpė. Dievas išėjo jų ieškoti. Adomai, kur esi? Slėpynės lydi ir mūsų kasdienybę. Dažniausiai slepiame tai, ką galvojame, slepiame tai, ką nedoro atlikome. Kitaip tariant, žaidžiame slėpynių ne tik su savo artimaisiais, bet ir su pačiu Dievu. Biblija Dievą pristato kaip tą, kuris eina ieškoti ne tik paklydusio, bet ir besislapstančio žmogaus. Žmogau, kur esi? Tai egzistencinis klausimas, į kurį Adomas atsakė labai atvirai ir nebijodamas pripažinti, jog esas nuogas. Gaila, kad šiandieninis žmogus pritrūksta tam drąsos ir savo nuogumą Dievo akivaizdoje slepia nuo aplinkinių įvaizdžio puoselėjimų ar pasipuikavimų socialiniuose tinkluose. Slėpinės yra puikus žaidimas, bet šiuo atveju reikalinga tiesa. Juk nieko nėra paslėpto, kas nebus atidengta ir nepasidarys žinoma. Pripažinkime tiesą, kuri turi galę mus išlaisvinti. Gavėnios kalendorius.